Lankomės pas puikų Kaišiadorių vyskupijos Alovės švenčiausios trybės bažnyčios kleboną monsinjorą Stanislovą Stankevičių. Bene vyriausią kleboną Lietuvoje turintį parapiją ir einantį klebono pareigas. Dar kartą kunigėlis pasidalins senais prisiminimais ir šių dienų išgyvenimais. Tradiciškai padovanos liturginės literatūros. Yra viskai Dievo suplanuota. Išnyks šitie dalykai, pasikeis kiti dalykai, kiek bus. Virs, bet bažnyčios nieks nenugalės. 58 metais aš stoju seminarijon, kunigų seminarijon. O šiandien, 8 yra diena lapkričio, kai mane pašaukė į sovietų kariuomenę. 8 išvažiavau į 3 metus atpyliau. Paskui įstojau į seminariją, 5 metus mokiausi, nebuvo trūkdymų tokių seminarijai, dėl to, kadangi aš kariuomenę baigęs, tai aiškiai, jie tik tai viliojo, kad aiškiai, neik seminariją, nesimokyk, ar kunigų buvo, bet jie pat ateidavo, kalbindavo, mes kunigystė, eik į policiją, miliciją dirbti. Pinigų turėsi, algą bus viskas, vis tiek bobos visos sakė, tave išnyks, išmirs, saka, pamatysi, tada darbo neturėsi bažnyčiai. O tai iš sakiau, sakau, žinot, tada jauni prisensi vėliais. Turėtų argumentų. O visgi kuriam krašte gimėt ir augo? Gimęs Aukštaitijai, Rokiškyje. Nu va, tai vienu žodžiu, tenai buvau. Mišiom tarnaudavau, nu, prie pat miesto gyvenom, nu, normalūs katalikai buvo tėvai, nieks manęs nevertė nei bažnyčią, nevertė ir nelėpė, netrūkdė, visi ėjom, šventė gražiai sekmadienį, pamaldas visi šventė, šventė sekmadienį negybdavo niekur, nu, normaliai taip. Iš kur tas pašaukimas? Būti kunigu. Nu, kas šiandien sunku pasakyti, iš kur buvo, gal pagal charakterį, gal pagal tą. Aš labai toks čudnas buvau, aš nenorėdavau nieko dalyvauti tokiuose šokiuose, baliuose. Aš geriau išeidavau iš mokyklos, pareidavau arba namie, paskui namie ūkelį turėjom. Ir visada pamokas ruoždavo vasaros metu, pavasarį, rūdinį, tai kapuos vaikščiodavau. Egzaminam ruoždavau, iškia šventorių užsikišęs kažkur. Pas kokį kunigą išmokote to pradžimokslio, tikybos pradžimokslio? Pas kunigą Talačką Rokiškyje, paskui iškėlė Nykščiuose, dabar 22 metai kaip palaidotas, jau mirė, nebėra. Ten kunigas Strazdas buvo, aš mišom patarnaudavau. Nu, vasaros metu atostogaudavo zakresijonas, išvažiuodavo kažkur kitur, tai mane palikdavo bažnyčiai ir žvakiai dėgioti ir ta. Tai aš atrodo, nu, sunku pasakyti. Visur tokia, nu, į dabar tas pats, reiškia, daugiau vienatvės nori įsiskaityti, kitaip sunku pasakyti. Gal taip, nu, pašaukimas yra toks kažkoks, jeigu būčiau gal apsiženęs, galimybė būtų, klausimas, ar aš būčiau išgyvenęs, gal išsiskyręs, nu, kaip gyvenimas susklosto. Keli nežinomi. Kariuomenė buvo irgi taip pat dažnai Rusijai tarnavo, tai išeidavom kareiviai į miestą, tai girdėdavos cerkviai, kad varpas skamba, tai cerkviai ten skamba. Paskui ten buvo uždarytos cerkvės, vienuolynai, ten gamyklos traktorių, tai paveikslai ant lubų gražų šventį būdavo, tai mes kareivį nuveidavom, aiškiai, ten vaikščiadavom, tai vis man rūpėdavo tas paveikslas pamatyti lubosės, ar sakau, matai, kaip sunaikina visus. Va. Nu, ypačioj mūsų kareivinių centre buvo cerkvė, aiškiai, uždaryta, apdaužyta ir įstovėjo visą groblą. Tai visus metus ten tarnavau ir kieme, reiškia, prie pat valgyklos visą laiką matydavosi cerkvė, būdavo vaikščiavimą aplink.
58 metais stovi seminariją, štai 63 baigiau, nu ten ribotas skaičius buvo, 75 klierikai buvo, labai mes suglaustai gyvenom, patalpų nebuvo niekur, tai paskaitos vykdavo ir pačioj toj bažnytėlėj, paskaitos vykdavo ir valgomajam salėje, kur pietus, ir taip pat, kur miegam, kambariuose didelis buvo, ten irgi paskaitas, sėdėdavo man kėdžių ant lovų, reiškia, nu, jis normaliai, atrodo, taip turi būti. Namietė buvo, nebuvo tokių patogumų, nei krošnis, kuriant reikėdavo patiems, kuriant. Jeigu dabar pabaigiu seminariją ir kiek metų, 58 metų kunigauju, vėl krosis tas pačias, kurie nu, niekas neaptarnauja. Man atrodo, tai man tai gerai pakurėnų išėna. Ale va, kad vienoje vietoje ilgiai būna. Tai va. Tai va, o dar gerai, po kunigų seminarijos, kur pirmiausia pradėjot kunigaut? Pivašiūnuose. Paskyrė vikaru, ilgai nebuvau. Pusę metų iki kalėdų, nuo birželio mėnesio iki kalėdų. Ir pas jau ten bažnyčios susirinkimas baigėsi Vatikano, nu ir pas jau keletą kunigų buvo mirusių, parapijos tik tuštesnės, jis stengėsi biskupai, valdytojai, kad užimtas parapijas, kai neliktų tuščia, nes atims kleboniją, jeigu negyvens niekas. Tai mane žiemos metu prieš pat kalėdas ir išgarbino iš tų krikštėnų, iš tų pivašiūnų į krikštėnų Ukmergės rajone. Atvažiavau, nieko nėra, kunigo nebūta, klebonija visų šalta, viskas nieko. Pešys vienas stovi, viso apdaužyta, tai žmonės sutvarkė greit, per savaitę sutvarkė viską, atvažiavau ir nupirktas buvo stalas, ir lova nupirkta, ir kažkaip laukė labai. Nu ir pradėjau kunigaut. 7 metus buvau, tai 3 metus neturėjau elektros, nei klebonijai, nei bažnyčiai. Į namie neturėjau tėviškiai. Ir gerai buvo. Ne vėl gerai buvo, tik tai kariuomenė buvo seminarijai, kadangi priemonė susisiekti reikėdavo. Visi vaikiai galiai važiuodavo su dviračiais, visi kiti atvažiuoja bažnyčio žmonės. Na dabar čia kunigas kaimynas daug šitas Širvintų turėjo motociklą, nu tai tada ir aš pasitaupiau vyškį, sėsuo davė truputį pinigų, nebuvo tada nieko. Nu, kaiminystėje gyveno tokie žmonės, tokie jauni gyveno, jie neįdavo bažnyčion, bet labai draugaudavom. Tai jis kartu nuvažiavo į svaigimą, tai jis buvo, tai ir parvežė man iš Vilniaus motociklą. Kokį? Vaskodą, Kaurovicą. Nu, tai išlaikiau egzaminus Ukmergėjai. Čia kokį buvo 66 maždaug metų. Taip, va, tai 6 metais. Tai va, ir tuo metu pradėjau važinėti, labai daug ligonių kaimuose būdavo, apie 200 ligonių, ligoniai neleisdavo, tai visada motociklo atlaiduose visur važiuodavau. Tai per vieną vasarą padariau 30 tūkstančių. Atsirasdavo pažįstamų draugų, parapiečių iš kitur atvažiavau, tai visi važiuodavom Rokiškin. Kaliningrade buvo su motociklu, Minske buvo su motociklu, Daugpilį buvo nuvažiavę su motociklu. 300 km spinduliu. Visur. Paskui daug privažinėjau, nežinau kiek ten tūkstančių, ir apsisuko ten cilindras ir atidėbiau vienam pacanui, paskui nusipirko vėl naują. Tai va taip ir versėmės. Va. A paskui atvažiavau su motociklu. Jau kitu antru į Pūnę atkėlė mane. Ir kiek Pūnioj laiko buvot? 7 metus. Krikštėnuose 6, ten 7 metus. Nu va, ir Pūnioj labai buvo įdomu. Po visus aplink seni kunigai, aš jaunas buvo vienas, nu ir labai atvažiuodavo turistų daug.
į Pūnę, reiškia, iš Birštono grupės, polisiaudavo, jie visi ateidavo bažnyčion ir aš reiškia, ieškėdavo kunigo ir aš turėdavau jam papasakoti apie Pūnę. Prieš mane kunigas irgi pasakodavo, bet jis valdžia labai ant jo pyko, kai jis eidavo pas juos tenai. Tai man net perspėjo, kad atvažiavau į Pūnę, kad su turistais bendrauk, bet tik tai nei pas juos tenai. Va. Nu, tai tada, bet kaip išėjo dar geriau, kaip neidavau. Jie ateidavo į bažnyčią apžiūrėti ir vis klausdavo moterys, merginos, taip visos, kada košliubas, vestuvės, rūsės, labai įdomu, parodėdavo rūbus visus. Tai vestuvėms, sakau, va, rytoj bus vestuvės, va, ateikite, tai suveidavo bažnyčią, žiūrėdavo, ar galima kur šonį stovėti, stovėkite. Tai va, tai labai toks didelis bendravimas, o prašydavo rūbų parodyti zakristyje, kokie rūbai, kaip rengėsi, rūšiškai aš mokėjau. Tai nu, vėl valdžia pradėjo siūsti, mane kviesdavo, su motociklu pas juos nuvažiuodavo vakarienėse, laužas kuriandavo ruseliai. Taigi išbirštano visi rusai, Leningrado, nu, tai jie paskui išvažiuodavo ant gegužės pirmo revoliucijos šventės, naujo metam, aš jūsdavo atvirukus pasveikinti su serkvėm, gražom paveikslais. Tai valdžia pradėjo siūsti, kad aš labai šnekuosi, kad visi žinai. Tada reikalinga kunigą išgarbinti. Ir čia, nu, tai bausiniai ne, bet reikia išgarbinti. Nu, tai tada valdytės atvažiavo ir prašė, sako, reikia tokia padėtis yra Aloviai, reiškia, nu, sako, tai kunigą kelkim kitur, ne rajonas nenori kunigo kelti. Visus kunigus keiskite, tik tai samam rajone, mums čia kunigai, paskui negerai, kad tai rajonas šitai pasakė. Vo, geras planas. Tai kurie čia mes? Kelkit Alovę, užtenka jaunam sėdėti Pūnioj, ten seną nukelkit, o į Alovę yra šiukšlynas, užkamša, čia visi tamsuma, čia užkampys iš šiukšlės, va, negražu niekur, tegu savo sėdė tas jaunas kunigas. Ir kuriais metais atkėlė jūs į Alovę? 76-ais. Ir žinote, Danieliau, kaip yra, valdytės pasiūlė taip, o Alvė pasirodo dar geresnė ir iš Pūnė. O Pūnė tik garbinga parapija. Nu tada aš atvažiavau, vėl taip pat čia šiukšlynas. Žmonės pykstant manęs, kad tu kunigai išvarėjai. Jeigu netur, tai va, kunigai išsigyveno, viskai gerai buvo, dabar atvažiuoju su motociklu, tai dabar tai čia išvaikysi žmonės, visų čia puolė, mane barė. Ir laiškas gavau visokius. Nu, paskui po kiek laiko toliau, nu, nes man valdyti, sako, reikia kitom parapijant važiuotum, nu, sakau, gerai, važiuosiu, bet atsiranda Ryliškiai. Už 10 metų jau reikti ruošia iškelti, atsiranda Ryliškiai, įsigando Nemunaičio klebonas, kad reikės jam Ryliškės aptarnauti. Ten jau juda, tai išsikėlė iš Nemunaičio, o žmonės visi pas mane iš Ryliškių kreipėsi, aš telefoną turiu ir asfaltas, nuvažiuos geriau. Nu tada mane priskiria prie Ryliškių ir pasidarė ilgai. Ir kaip jūs galvojat, kaip tą pavyko ryškį tokį tamprų surasti su žmonėms, su tikinčiaisiais? Aš matai, koks esu. Nesu policininkas, kad raginčiau ir baušiau. Aš, nu, kažkaip, ar spoterių moko, tai pirmą komuniją būdavo kartais prileidė. Nelabai moka poterių, ai, prileisiu vis tiek. Ir pasirodo, kad jis vėliau ateina bažnyčion, pradeda mokytis, dažnai lanko, dasi mokina, ir labai būna geras katalikas, ir aš turėjau labai gerų žmonių, aiškia, buvo nelabai mokyti, bet jie tapo geri katalikai, tapo geri mokytojai, jie patys ruoždavosi, bet jeigu juos laikysi taip kaip klasėj, neišleisi, nekelsi kiton klasėn, tai tada, aiškia, jis užsidarys ir ne tam, ne tam.
Nu, gal toks mano charakteris buvo, įjungiam toj Velykinio grabo sargus, nagi karuomeniai, visi berniukai nori tarnauti karuomeniai. Nu, automatiškai taip viskas. Čia nebuvo be jokio mokslo tokių dalykų, reiškia. Mano mintis buvo tokia, kaip seminarija mokino, eikite, skelbkite Dievo žodį, mokykite visus, įkrikštykite visus, vardant Dievas, nu, šventosios dvasios. Ir paskui atsiranda tokių darbų, kad, nežinai, atrodo, viskas čia mano, reikia daryti, sakyti. Įstatėm bažnyčią, nemokėjau nei statyti, nei ko, bet statėm. Ir tada, kaip pastatėm bažnyčią, o jis sako, kaip ten, nežinau, kaip čia statė, kaip čia pastatyta, tai aš tada sakiau, filmas gražus vaikam yra kolverstukas. Statėm, statėm ir pastatėm. O dabar jau atėjo laikas, kada reikia ir atiduoti. Tai. Ir gavau biskopo raštą. Raštą gavau, va, kad kokį raštą, kad atiduoti, reiškia, jau reikalinga. Nu va. Tai va. Nu va. Nu, ir jau ten beveik nieko nėra, mokyklas uždarytas, viskas uždaryta, bet labai ryškiai buvo gyva parapija, grybų šventės būdavo, visokie šventės, renginiai, dvi mokyklos didelės buvo, tai bet ant to punkto mes pastatėm bažnyčią ir aktyviai visi dalyvavom, ir vėliavas pasišiūmą viską, va. Ir žinot, pasakysiu, ne čia buvo to vargo, ne čia nieko nebuvo. Taip reikėjo viskas, va. Taip reikėjo, taip buvom ir, bet tik tai, kad labai visą gyvenimas atrodo graži pasaka. Ir ar buvo sunku palikti Ryliškių parapiją? Kad, žinot, iš pradžių atrodo labai keista. Bet ne, amžius jau sako, kad turi būti nesunku. Pagal amžių jau ir nu, reikia palikti. Pagal amžių vadybą. Visada valgai, jau nebenori valgyti. Atrodo, gaila cepelino palikti, ale, kad nebenori. Tada reiškia, tada ir nebegaila. Taip ir yra. Nu, bet tik tai tiek, ačiū ekscelencijai, kad va, aš pasakiau labai pripratęs, kad čia įsikelti ton vietą, sako, aš jūsų nekeliu iš Alovės, nekeliu. Kol dar galėtai, nebegalėsi taip, aš jūsų nekeliu. Nu, mato viskopas, kad galbūt žmogus ir gyvena, kad iš vietos neskelti. Vis tiek, nėra darbo didelio, jo bažnyčiai nebėra. Kažkaip sumenko, žmonių nebėra, visą savaitę tuščia, aiškiai, visą savaitę, nu tai, lyg va, taip ir yra. Ar daug atvyksta interesantų? Labai mažai. Telefonu paskambina, mišės susako, labai tik sekmadienį dar ateina, bet dabar keletą metų visos kaukės, tai visi įsibaiminę, visi tėvai nesusigūžė ir išėjo, va. O kaip jūs tą pernešėt, tą visą virusą, tą baimę, tą nežinomybę? Per nu šitą... tai kokia baimė, atrodo, nėra pamaldų, a, gerai, ilgiau pamėgosiu, nereiks į bažnyčią, bet a, jeigu susirgsiu, tai gal nesusirgsiu. Tai va, tokia mintis, atsirado darbo namie. Žurnalus rinks skaityti, paskaityti, tokiu būdu, nu, tai labai interesina, nuveini bažnyčią, duris atidarai, reiškia, mišės aukoju vieną žvakės, visos dega, vienas duris atidarau, visos, va, nieku nesimato, nei vienos žmogus, nei čia, niekur, tik parvažiuoja mašina, keliu, va, palaiminiu visus. Taip reikia, taip reikia. Bet va, ateina žmonės bažnyčios su ilgesio, dalyvauja mišiuose labai
dalyvauja sekmadienis, dalyvauja jauni, dalyvauja mišiuose, jų pamaldose ir ateina. Tai reiškia, bet taip, žino, Dievas taip sutvarkė, kad daugiau užimtų mišę sekmadienį. Tada sekmadienį žmonės automatiškai nedirba. Ateina bažnyčion, grįžta iš bažnyčios, nu nėra kaip pradėti dirbti, ir tada jie švenčia sekmadienį. O kada jau sekmadieniai būdavo pilna žmonių šiokedieniais, tada jie visi šiokedienį, sekmadienį nelabai ateina, arba pareina, tai ten ir malkas kapoja, ir viskas. Tai nesijaučia. O dabar jaučiasi liktai sekmadienis, liktai šventa. Va. Mes dažnai altorius milkom, smilkalais, kad tai kiek gražiai atrodytų, va, nu tai va, iškilmingai, nu tai tiek, kad procesijų jau nebegalim padaryti, choristų tų nebėra, nu tai nebėra, nieko tokio. Reikia priimti viską, kas yra, priimti. Grūdina šitie laikai ir grūdina žmogų, kunigą grūdina, mokyną grūdina, nu tai va, tai va dabar. Kunigų mažėja, tai žiūrėk, dvi, tris parapijas turi, Valyriškėse čia nuvažiuodavau, tai kiek gražu laukia žmonės, kunigas atvažiuoja, tai atrodo Velykas čia švenčia, nuvažiuoja, oi, kiek gerai, vėl iš naujo tą patį. Atgimsta. ir net nebūdavo nei vargo, nebūdavo nieko, parvažiuoja, atvažiuoja. Kiek metų Ryliškių parapijoje darbavotės? 36 metus. Nuo pat pradžių pradėjo pamaldas laikyti ir kambaryje, ir kieme, ir iš vienoje vietoje vaikė, kitai paskui davė patalpą, nedavė, bet mes ten pa žmogų laikėm, paskui klebonietį davė, ten laikėm, paskui, kur bažnyčia pastatyta, toje vietoje stalą padėdavo, ateidavom su vėliavom ir su procesija. Ten mes šias atlaikėm, ir paskui statėm, ir pastatėm. Ir aš nežinau, ar aš statau, ar aš einu, nežinau. Einam, dirbam. Apsimtiškai, nežinau. Su žyguliu, visą su žyguliu suvežiau visą cementą, visas, reiškia, stogui skarda suvežiu, čia atvežta. Aš važiuodama vis nuvežu. Plytelės tas grindim dėti, po plokštės, po keturis įdedu mašiną, nuvažiuoju, išėmo. Paskui vėl važiuoju po pietų pas ligonį, vėl mašinas įdedu, vėl nuvežu važinė važyti. Tai viskas suvežta. Šiuo metu pagalvojus, tai atrodo, tu kažkam neįmanomi dalykai. Nu, tai nieka patruputį, va, štankietos patruputis, Makninuose vyruka štankietos tvoros darė, tai aš su žyguliu vėl nuveždavau kokie 20 štankietų, sudeda vėl nuvežu. Taip pat atrodo, galima medžiogom kitokiam daryti, bet tada nebuvo. Nu, paskui po to įteisinom, bažnyčia labai buvo sunku įteisinti, reiškia, labai tvorą per aukštą, sakė, parodyti reikėdavo, kiek, reiškia, dokumentų pristatyti, kas tą tvorą tiesė, stulpus darė, sakau, bet iš atliekų plytų atėjo žmonės ir sumūrino, tai reikia algaraščius to sudaryti, kiek jie mokėta, sako, tai ką, visi numirė, taip dėl to visko tu darė, ai, sakau, tuščia jų, neteisinate, man nereikia teisinti. Tvoras, sakau, išgrius, va dabartinė laikais, tvoras išgrius, tai vėlas nusipirksiu, aptversiu bažnyčią kažuvą, nelakstytų ir bus tvarkoj. Ir palikau taip, praėjo 2 metai, pranešo inventarizacijos, ateik pasim dokumentų, nuvejau į teisintą. Po 2 metų, sakau, neteisinkit, nei mašėm reikia, nei ką, svarbu bažnyčia yra. Jeigu jau šventorius man netiduosite, jūs netidavė šventorius žemės, netiduosit, sako, tai išeisiu kapuose, nuveisiu stalą, pastatysiu ir mišęs laikysiu, tam bančią aš neįsiu. Kadangi per svetimą teritoriją aš negaliu važiuoti. Užsispyręs labai. Ai, nusijokdavau, ai, tai reikia dokumentų tokio. Tai paskui dar trūko biškį pinigų. Tai, sakė, reikalinga, sumokėjau viską, dar sakė, reikia da mokėti, banką nuvežkite, va, išrašė kvitą, banką nuvežkite, ten jums, reiškia, nu, pridės, aš greit iš ventilizacijos su mašina, nuvažiavau bankan su eiliai, toj paskaičiuoju, kiek sakau, turėsi pinigų,
pasiimu popierius, atiduodu, sako, tai dabar kiek sumokėta, skaičiuoju, tuos litus sumokėti. 1 centą. Strūdo, ten jėmė 1 centą, 3 valandas. Dėstėjau, tai ir tada atidėjo dokumentus, 1 centą stygo. Tai visgi, kaip jums pavyko taip ilgai aluviai išbūti čia dirbti? Na, kaip pavyko? A kaip kai kuriems žmonėms pavyksta su šeima vargsta ir nesiskiria, ir pavyksta. Taip ir čia. Pagal charakterį, pagal būdą. Ir sunkiau visko, kaip ir šeimoj būna. Ir parapijai visko, tai nereikia įsivelti niekur. Palikti ramybę. Taigi būdavo, aš prisimenu namuose tėviškai kaiminystėje, kaiminas labai su žmona bardavosi, tai žmona išeidavo miškan, vogauti tuo metu. Jis reikia, baras, kai kitą dieną vyras ten keikėsi, tai žmona negerai daro, tai vyras išėna malkas kapoja, neklausė to. A paskui su viena būdų sėdė prie staro valgo. Tai va, vienu žodžiu, va taip ir yra. Va. Ta gyvenimą nelaiko asmeniniu, gyvenimas yra visas gražus. Kaip ir audros, va, labai gražu, kaip ir kūnijas skaldo, bet gražu kartas ir giedra. Tai va dabar artėjant adventui, ko palinkėtumėt žmonėm? Palinkėčiau, kad jie labai, reiškia, nedėjuotų ir gražiai gyventų, skaitytų šventą raštą, ar pasimelstų, pabendrautų su žmonėmis, ar telefonu, bet tik tai, kad kuo mažiau dėjotų. Gyvename šiais laikais labai gerai, visko turim, visi tik tai verkia, kad mes labai tokie įpratę veršlent. Visko turim. Žurnalistas pasakys atvirai, jau dabar kaip gyvenam, negyvenam, aš amžiais tokią gyvenimą neturėjau, kaip dabar turiu. Ko noriu, nuvėjau, nusipirkau, pavalgiau, valgyklos ir viskas. Ir bažnyčia laisva, visko yra tik gal kur tingiam, ar nenorim, tai dėjuojam. Oi, bus sunku gyventi, oi, sunku gyventi. Ir, o blogio nereikalinga niekada reklamuoti. Labai patinka, žinot kam, blogis šetonui. Tada, jeigu tu blogiai reklamuoji, tai reikia pas tave švetonas yra. Nepavyko šeimoje, išsiskyrė, ar pabuvo gerai, gyvenkite atskirai, viskas, tu savo, savo. Bet jeigu tenai reklamuoja, tai reklamuoja, tada reiškia blogai. Va. Šito, kad nebūtų. O gyvenam gerai, nenorim karo, norim taiką, kad būtų taika. Ir kad tik taip blogiau nebūtų. Va. Tai jūs esate dabar vienas gal seniausių Lietuvos kunigų? Tai ne, yra dar už mane senesnių, tik tai nebe klebonai jau. Nu, bet tai ta einantys pareigas turi. Mano kursinis yra Miškinis, metais vyresnis yra. Mūsų buvo 18 kunigų, dabar likom tik tai 3 gyvi, visi numirė, jau nebėra. Tai, o dar klebonai, tai yra vienas irgi Panevėžio vyskupijai. Yra kunigas, kaip jau pavardė, užmiršau, tai reiškia, jisai irgi 68 metais paskyrė klebono ir dabar dar tebesėdė klebono. Reiškia, vienas, 2 parapijas turi, nu va. Gal pakliūna, gal kepyra, gal... Bet kaip jums pavyko jūs saugot sveikatą visgi ir dar nu, tokių metų... Sveikatą, taigi aš nes... Žiūrėkit, kiek vaistų turiu, va spintelė pilnagi. Ir įkruojas spaudimas, ir operacijas turėjau įvairias. Taip atrodo sveikatas, einu va tik su tabletėm. Tai galvas, kai dabar šiandien atsikėliu, va, nusiprausiu, galvas kvaišta, visų negerai, nu tai va. Argi čia pasakysiu? Nu tai dabar skūsės, oi blogai, aš sergo. Tai paklaus daktaras, kiek to metų, tiek.
Bet visgi jums smagu, visi jūs pažįsta, kur be būtumėt. Visi tikrai sveikinasi, labinasi. Nu taip. Ar visus atpažįstat savo parapiečius? Pažįstu, kad mažai čia dabar reikia pažinti, kad visi jau numirė, o kur nauja atsikėlė, atsikėlė, yra, yra. Bet kur yra atsikėlė ir nauji yra, kurie neina bažnyčion, man visi jie geri žmonės. Už tai aš drąsiai galiu važiuoti į vidunaktį. Kas atsitiks, bėda atsitiks visą nuomenę. Priglaus, paims, padės ir jo. Ašgi prisimenu, va, ir ryškėse važiavau į ten, reiškia, įklimpau į griovį. Dar sniego buvo. Ir atėjo mane ištraukę tie vyrukai, kurie niekada bažnyčia neina. O klebonėlis, sakė, va, matai, žiūrėkite, sargiai, paskui nebet važiuosite pamadų laikyti, kaip jūs mašinas sugės, va, matot, va, o jie neina bažnyčia, tai kaip negeri, ne, geri, nu visi geri. Žmonės visi tik skaito pinigais, tokio būdu, nu tai reikia, visum pinigų reikia, bet atrodo, turi būti atskiri dalykai. A dabar tik tai ta vis verkė, kad va, nu, dabar vakar tai televizija sakė, rodo visiems, ką ministrai valgo, kaip ministrai valgo. Tai pasirodo, kad gali valgyti ant stalų gražią lėkštę sudėti ne ministrai. Ir tik jūs nenorite daryti prie plytos valgai, kaip aš košę įsiverdu, prie plytos pavaldžiau. Aš galiu valgyti kaip ministras gražiai, bet tingiu padaryti. Tai valgo visi gi. Į ministro skrandį serga, į kūniką serga, į popiežių. Ale atrodo, jie skaniau valgo, matai, kas skaniau valgo. Nu, anuvieną valgyklą valgyti, pas Kostą valgyti. Tai matai, ten gražiai skaniai buvo, bet labai mažai. Brangu. Labai brangu. Namie darybę brangiau bus. Jūs vertinamas klebonas į būtent iš tos geros pusės, kad niekada nebuvote materialistas. Kiek duodavo, tiek užtekdavo. Bet visi, kai kurie sakė, klebonas Alavės, tai bagotas, žiūrėk, mašina vieną naują turi, ta suvažinėjo kitą naują mašiną, tu jis bagotas. Bet tik mašina, argi čia turtas. Ašgi neturiu savo nei žemės, nei namo, ne mano namas, čia nieko čia. Čia parapijos namas, va, nieko ne. Va. Apsirksiu su veisiais, senelio nuomos nuveisiai, nieko tu neturi, kiek išlaikys, tai va, argi čia turtas. O jeigu žmogus turi turtą, ūkį turi didelį, namus turi didelį, dvarus turi, vilas turi, tai ir verkia, kai jam blogai. Tai Evangelija parašyta, jeigu nori patekti į dangų, parduok visą turtą ir būsi laimingas, išdalink. Tai tas jaunuolis pamyslė, geriau neįsiu dangon, gaila turto. Na, bet tikrai, kaip vis taip pavyko visgi tuos žmonių santykius sulyginti ir išlyginti, ir kaip kitur gal negražu sakyti reikalauti tam tikrų... Gali būti priežastys viena, iš vaikystės nebuvo lepinama, nebuvo viską turtima. Biednai gyvenom, viskas gerai buvo, tai ir paskui paėmė karuomenę ir mama, tėvas apsižiūrė, bet greit mirė, o mama sakė, gerai, kad paėmė tave karuomenę. Tai mums liks duona daugiau ir tave aprengs, tai vaikštė apdriškės. Va. Tai vienu žodžiu, akoromrikė paprengė ir privažiavai, vėl dar uniformą tavą da patrynė ir visur, ir vienu žodžiu, ir buvo laimingas, ir taip buvo. Ir atrodo, kaip gera, karominiai man sunku, labai sunku, bet yra geriau, kad namie nereiks sėsuo dvi stiklinės pieno išgirt daugiau. Reiškia, man, aš nevalgau jau namie, va. Bet reiškia ir grįžęs ir vėliau, va dabar... Visgi kariško amato nemetėt. Nu tai vis tiek kažkaip kareivis, vyras turi būti kareivis. Net ir Evangelija parašyta, kad šlovina viešpatį Dievą dangiškoji kariuomenė. Va. Tai va, tokiu būdu, nu priklausiu prie šaulių, čia surengiam tą dalyką. Nu tai kunigas, kiekvienas yra kareivis.
Ir aš vertinu kareivį tą, kuris kariuomenėje tarnauja ir turi jis atlikti. Va dabar negerai daro, kad tu iššaukė, algą moka, o šauktinių nėra. Turėtų jis be jokios algos atitarti tėviniai metus laiko. Atitarnavai ir tada gali kur nori eiti. Vėl grįž gali į savo darbą. Būtinai būti. Va tada bus kariuomenė tvirta. A dabar tik eina, kad ir dar parvažiuoja namo šeštadienį. Ar pasiilgstat filmavimo kaip anksčiau? Nu, nebėra tų kasyčių. Nu ir biški akys jau silpnėja viskas, tai dabar nefilmuoju niekur. Ir kasyčių nebėra tų. Dabar viskas automatika. Tai va. Randat kitų pomėgių? Daug prifilmuota, daug būta, daug visai. Metai greitai nuėjo. Ai, metai? Taigi sakiau, kaip pasaka. Aš nežinau, kaip tai greit, lyg rytas vakaras. Man atrodo, kad aš, va, kaip šiandien 8, prisimenu, 54 metais išvežė mane kariuomenę. O 7 grįžau iš kariuomenės. Man atrodo, kad aš jau vakar mane vežė į kariuomenę, važiavau Vilniuje, supokavo, paskui vežė Rusijon. Man atrodo, kad tik vakar čia buvo. Dabar atrodo, o kaip gyvenai, oho. Kaip ilgo kariuomeniai. Sėdim kareiviai, skaičiuojame vieną tarnybą, tai būkti brūšnelį padėjai. Ant retojus kitą brūšnelį padėjau, dar va tokią silkę suvalgyti. O dabar atrodo, kaip praėjo, viskas jums. Ar visas svajonės išpildėt? Žinot, kas yra, išpildyti svajonės, niekas čia daug nesvajoja. Kiekvieną dieną valgai, pavalgęs nebenori, paskui vėl valgai. Taip ir gyvenimas yra. Visada trokšti ir trokšti. Vis eini ir eini, trokšti ir trokšti. Va. Šventam rašte parašyta, eikite prie viešpaties, troškulį jūsų malšins, savas pasibaigs. Tada numalšinsi taip vis mažo, vis traukšti. Nori, atrodo, taip gražu. Man tai gražus gyvenimas labai gražu. Kaip mašiną pavažiuoju gražiom. Ar per metus daug turite santuokų, krikštos? Šiais metais ne vienų. Ir ne vieno iš Alavės parapijos vaiko nekrikštijų šiais metais. Buvo iš kitur atvežė. Krikštydavo labai daug tarybiniais laikais, iš visų privažiuodavo ir iš čia daug būdavo, o dabar vat, šiais metais ne vienu nebuvo, nei krikšto, nieko. Pernai buvo du vaikus Alovės krikštyjau. Tai palaidojau visi... pernai 60 parapiečių, o šimet palaidojau 36 parapiečius, o ne vienas neužgimė. Prie komunijos leisime 6 vaikus, tik tai vieną iš Alavės, o visi kiti iš kitų parapijų. Bus čia tik mokyklą atveža. Visiškai susitraukė. Kaip jūs pragyvenat? Taip ir pragyvensim mažiau, tik tai, kad vaistam daugiau reikia, vaistus kompensuoja. Nu, tai apsirengti turi, nu kiek aš čia. Dabiški ir valdžia senatvė da durė. Ir viskas. Reikia nedėjoti. Gyvent Dievo malonėje, nedaryk klaidų, džiaugtis to gyvenimo, o tu dėjuodamas nieko nepadarysi. Reikia, kaip Dievas duoj, kaip gyveni. Tik tada norisi atrodo, kad va, gyvensi, va. Bet kaip atrodo, aš dabar žiūriu laidą jo mirus vienasik 81 metų amžiaus, va. O jau senas. Tai kad man dar daugiau. Keistas žmogus, va. Atrodo, tas numirė, aš tai ne.